Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Labą dieną. Visi susirinkusieji. Draugiukininkai, medžiotojai. Labą dieną. Kaimo reikalų komitetas pirmininkas tarp svečių, Viktoras Pranckietis. Labą dieną, ministrė. Labą dieną, Seimo nary. Labą Seimo Kęstutis Mažeika. Justinas Urbonavičius. Šiandien mūsų kaip ir eilinis toksai medžiotojų suvažiavimas, kuris yra privalomas patvirtinti finansinę ataskaitą, balansą ir dalį yra tokių klausimų, kurių mes esam nusimatę iš anksčiau. Šiemet, man atrodo, vyksta didysis lūžis medžiotojų bendruomenė, pasitikėjimo lūžis iš visuomenės, iš Seimo, iš aplinkos ministerijos, kuris turbūt vainikuoja jūsų darbą didelės bendruomenės, apie tai aiškinant, kas yra medžioklė, kaip turi būti medžiojama ir gegužės pirmą mūsų vakar įsigaliojęs naujasis įstatymas, leidžiantis naudoti naktinius taikiklių prietaisus medžioklėje, palydėtas aplinkos ministro įsakymu, leidžiantis juos naudoti tykojant, be kažkokios perteklinės naštos, nežymint medžioklės lapuose, suteikia labai didelį pasitikėjimą patiem medžioklėms. Ilgai lauktas sprendimas, bet kartu yra ir atsakomybės, nes patys žinote, patys girdite, kiek yra ir paranojas, ir įtarimų, tai tikrai nugalėkite šitą visą baimę visuomenėje, pavyzdingų elgesių, pavyzdingą medžioklę, jos tradicijų išaukštinimų ir kitų. Tai medžiotojų bendruomenė yra pasitikima ir mes turbūt tą pasitikėjimą užsitarnavome dėl to, kad Lietuvoje atsigauna pačių žvėrių skaičius. Kažkuria prasme jis tampa ir per didelis. Todėl su atsakomybė eina pareiga irgi aiškiau imtis reguliavimo misijos. Aš galų gale tapau medžiotojų frakcijos narys Seime ir turbūt galiu pasidžiuoti, kad tos sprendimus mums pavyko priimti, kurių reikėjo jų. Ir manau, kad ne jų reikėjo. Reikėjo Lietuvai tų sprendimų, kuriuos mes priėmėm. Kalbu ir apie naktinius taikiklius, ir dar sakiau dabar apie duslintuvus. Pradėkit kalbėti, kol yra ta medžiotojų frakcija stipri. O kodėl reikalinga Lietuvai? Todėl, kad Lietuvos turtas, tai yra valstybės turtas, yra žvėrys, kuriuos jūs medžiojate. Dar prieš metus čia turėjome praeitų metų paskutinį susirinkimą. Na, tikrai norisi apžaisti 2023 metus. Gyvenimą varo širdis, tai širdis galbūt yra ir meilė, ir visas šitas, reiškia, kraujo apytakos ratas tikrai yra svarbus, ir čia centrinės administracijos siunčiama informacija rajoniniams draugiams ir skyriams yra. Rajoninių draugų skyrių komunikacija tada vyksta į medžiotojų klubus ir būrelius, na, o būreliai tuomet turi informuoti savo medžiotojus, na, ir galutinis tikslas vis dėlto yra medžiotojas. Ir, žinot, ne visada veikia ta kraujotaka ir tos kraujagės, ir būna nepasitinčia, ir tam tikrai stulpai yra, panašiai, tai tik vasarą visi važiuoja prie Kauno į pajūrį ir visi susiskuščiuoja, tai būtent yra pastebėjimas ir su komunikacija, ir mūsų tikslas yra tiesioginė komunikacija į medžiotojus, nes po kol kas mes negalime nustatyti, kur ta yra, reiškis, grandis, ar rajoninė draugija yra, ar klubų būrelių vadovai. Mes visi visko žinom, bet natūralu, kažkur jis sustagnuoja ir tą informaciją mes ruošiam, ir savo laikai turi būti kokybiška, bet kažkur pasiekia gal 100, gal 200, bet visat, kai tuo tarpu turi pasiekti didžiąją daugumą medžiotojų. Socialinės akcijos, kurių buvo tikrai labai gausu, tai buvo miškasiūdis, inkilų kabinimas, tai tokios reiškia tradicinės akcijos, tai nu, medžioklės nuotraukų konkursas buvo, medžiotojų ir miškininkų akcija, medžiotojas ir medelis. Bet būtent norėjosi kažkokios gamtos sauginės ar aplinkosauginės akcijos, norėjosi, kad medžiotojai turėtų akciją savo vienai ir kad tai būtų su ryšiu. Žygiai medžioklių takais, piešinių konkursas ir dėmesys vaikučiam, tai čia labai svarbu, kad
darėme konkursą ir sudalyvavome iš 300, reiškia, dalyvių vaikučių, kuriuos po to apdovanojame. Tai tikrai džiugu, ir šituos piešinius eksponavome Raudonės pilyje, švento Huberto minėjimo dienos metu. Taipogi dar dalyvių lietuvių asociacija paėmė vieną iš piešinių į kitais metais vykstantį Europos elnių lietuvių čempionatą, kur atvyks 15 šalių. Tai būtent vienas iš piešinių bus naudojamas šitų metų renginio logotipų herbai. Finansinė ataskaita, finansiniai klausimai visada yra jautrus, imlus ir turi būti labai aiškus. Narių deklaracijos, tai pagal mūsų įstatus iki vasario pirmos dienos reikia pateikti pakankamai laisvos formos deklaraciją, kurioje reikia nurodyti bendrą narių skaičių, mokančių narių skaičių. Čia reikia pagarsinti galbūt, kad kuo skiriasi šitos dvi lentelės, tai bendras narių skaičius yra Lietuvos medžiotojų žvejų draugija 18 tūkstančių medžiotojų, kadangi dėl garbos amžiaus ar garbės nario statuso, reiškia, draugijose garbės nariais būna ir nemoka tie nariai, tai mokančių narių deklaruojama, kad yra 15 tūkstančių, taipogi medžiotojų klubų ir būrelių kiek atstovauja, na ir gauta lėšų už išplatinimą žvejų bilietų, čia labai svarbu, nes 10% į draugijos biudžetą ateina būtent nuo šitų pajamų. Ir taip analizavau 4 metų šitų duomenų, reiškia, deklaracijų duomenis, kuriuos noriu jums pateikti, tai kartais ir įdomų tokių, reiškia, pamąstymų, turime mažas draugijas, kur atstovauja, reiškia, 40-50 narių, na, Molėtoje taip pat apie 140, kitoje skaidrėje dar yra ir asociacijų Šilalė, kuri reikia kaip gretutinė prie esamos, tai vis dėlto sprendimai priimti buvusios tarybos, Šalčininkai su 100 narių, tai natūralu, kad šitose mažose rajonėse draugijose pakankamai sudėtinga išgyventi su tokia maža narių gausa ir teisingai atstovauti, tai čia ateičiai mūsų pagalvojimas, ar neturėtume galbūt apsijungti. Be abejonės yra ko panalizuoti pokyčiai, tai medžioklės pagal klubų vidurkius pateiktus, tai kiek turime narių šią dieną padaliname iš klubų ir būrelių, kuriuos atstovaujam 560 būrelių, tai galasi vidurkis 32, va ir čia įdomu tokių skaičių, kad rajonės draugijos rodo mažą narių skaičių, turi būrelių skaičių pakankamą ir galasi, kad vidurkis reiškia nuo minimum, tai reiškia 11, 15, svyroje iki 61, 50, 41. Šitas žingsnis parodo, kad kažkur yra duomenų neteisingumas. Greičiausiai tie, kur daug rodo, tikrai yra sąžininkai. Tai čia reikia paminėti Vilkaviškį, Ukmergę, Tauragę iš pavyzdžių, taipogi Raseinius. Na ir turiu susimastyti, kur rodo, deklaruoja žemus rodiklius. Vis dėlto tikrai kažkas nėra gerai, nes na, tokių kolektyvų po 10 yra, bet jie sudaro tikrai mažoje dalį. Ir čia turime būti sąžininkai, teikdami šitą laisvos formos deklaraciją prieš tuos narius, kurie deklaruoja teisingai. Skolos už 22 metus ir ankstesnius metus, tai sudaro 19 tūkstančių eurų, yra Lazdijos, Lazdijų, Marijampolės, Rokiškio, Švenčionių ir Varėnos susidariusios skolos. Komunikacijos mokesčio skola, kurią mes praeitais metais tą tokį mokestį prisėmėme, tai už praeitus metus 23 7 dar jaunas draugijos nesumokėjusios, 1,5 tūkstančio eurų suma, na ir šiuos metus 6 tūkstančiai ir dabar suma 8 tūkstančiai. Kai mes suskaičiuojam visą šią dieną įsiskolimą, kuris yra ir nuo ankstesnių metų, nebūtinai už praeitų deklaruotus metus, žvejybai šiek tiek minčių, tai buvo mėgėjusko žuklės įstatymas pakeistas, tokius pageidavimus, lūkesčius ir problemas tikrai buvom išgirdę, kad vis dėlto žvejo bilietai nekeisti eilę metų, įžuvinimo medžiaga ir įsipareigojimai, kuriuos mes kaip telkinių naudotojai turime, jie mum auga, išteklių tyrimai brangus, tai buvo inicijuota ir reiškia, buvo netgi keletą projektų, ir projektų autorių yra čia kartu su mumis esančių ir yra palaikys ir priėmusi šitą klausimą. Na ir dar nusakyti gyvena prie dažnų sprendimų, esame stiprus, kai veikime kartu, aš dažnai šitą kartuoju, dažnai rodau šitą skaidrę,
Ir čia yra skleidė tokia, žinot, angliškas žodis me, tai tipo mes. Ir visada aš jaučiu, kad kai mes kalbame apie organizaciją, tai aš ir kaip organizacijos darbuotojas, aš įsivaizduoju, kad mes esame visi kartu, kas galbūt ne visada iš rajono jaučiasi. Ir versime šitą ne tik posakį, bet ir pačią ideologiją. Apie mes nebekalbėkime, reiškia, apie bendrystę kartu. Tai ir įkvepintis tokie pavyzdžiai, kad vis dėlto jie turime organizacijos patriotų ir kartais tikrai mėla, kaip pamatai, nuvykęs kažkur ant automobilio tamčios draugijos, reiškia, tikrai simbolika atsikės į šventę, pamatai, reiškia, ir skaniestus. Tai tikrai yra patriotai, kurių rajonuose tikrai yra daug. Vis tiek turi ateiti karta, kuri turi keisti mūsų bendruomenės tikslus ir uždavinius. Strategija 22 lapų didesnė negu Lietuvos Respublikos pirmo strategija. Turbūt gal reikia pirmai tokiai strategijai tokios didelės apimties. Politinėje, prašau jūsų. Taip pat, aš manau, kad ta strategija kodėl reikalinga. Tadas Ivanauskas 200 metų parašė taisyklingos medžioklės taisyklės. Ir mes jas žiūrim. Tai šiandien mes tą strategiją turim turėti ir matyti su kai kuriam išimtim. Bet jos tikrai reikia. Pati strategija, ką jūs skaitėte ir ką jūs matote, aš kviečiau už ją prabalsuoti kaip mūsų tokia, na, kaip kelvė. Dėl turto kviečiu pasisakyti, kas, kaip galvojate, reikia tos inventorizacijos ar nereikia jos. Jūs neteisingai, aš manau, tą turtą įsivaizdavot. Ir kaip jūs iškomunikavote šitą reikalą? Man gėda. Ateinu į Vilniaus draugiją, pavėlavęs 15-20 minučių, jie sako, tu nori atimti iš mūsų būrelius, klubus, pastatus. Apie ką buvo, kur ta kalba buvo? Ar čia organizuotas komunistų partijos veikimo principas įvyko su šantažavimas tarp jūsų? Ji tik buvo pasakyta, kad apsaugokim kažką. Aš puikiai suprantu, kad nei Utenos, nei Ukmergės, nei trečio, tiek pirko klausimas, niekada Kantauskas nei nupirks, nei Lamžada nupirks, nei niekas kitas be vietinių draugijos. Ne? Kad įsiviešinkim, darykim šitą medžiotoją, ne mane Kantauskui, o esančiam vietiniam. Jūs norite, kad jie įstatų suprast. Nei suprato kai kurie žmonės, ne teisininkas, mechanikas, mažai ir gilintis. Negi karizuokim šito daryti. Lygiai turto klausimą, sakiau, gal paimkim konsultantus kažkokius, arba įsiviešinkim, bet neparduokim, neatiduokim ir ne klubo turtą privatizuokim. Apie klubo turtą neina jokios kalbos, aš ne tiek žemai kritęs, su pat šinkiuose klubuose, būdamas, kad ateisiu tavo pyklą, kurią stačiau, ateisiu, aš parduosiu LMŽD. Nu, kaip tik gali būti, vyrai? Ką jūs komunikuojat ir ką jūs parvažiavėt, iškomunikuosit eilinę medžiotę. Vat mane jaunina. Todėl iškomunikuoti teisingai, galima, sakykime, per Deividą, per televiziją, kažkur ar galima atkartoti šitą visą dalyką. Bet vėlgi, tai turto klausimas yra jūsų, jisai bus jūsų, rajonų ir panašiai, bet neturi įvykti, kaip įvyko kiekvienuose dalykuose. Dėl manęs tegul vyksta. Tegul vyksta. Čia čia svink, aš tikrai nei pirksiu, nei man reikia pergyvę, nei savo žemė, kad aš galvoju, kad Kantauskas nori suprovatizuoti turą. O aš nenoriu šitą. Aš tik noriu siūlymą, ne pirmą dieną vadovų dirbu, aš visada galiu tik pasiūlyti. Sprendimą prisėmėt jūs ir gerystą, dėl trečio, dėl ketvirto patį. Aš tik galiu pasiūlyti, kad gal pakeiskim, kažkas yra negerai valstybėje, su medžiotojais, su kaimynais. Tokių nėra draugijų, galiu pasakyti, per visą valdžią taryboje. Komunizmo laikais buvo. Taip, bet šitą, nu ką darysi, gyvensi. Bet lygiai su turtu, nekomunikuokit ir aš galiu visus ir traukti, diskutuokit. Bet to dalyko nebus. O jeigu jūs bėjot paskelį iš registrų centro šitą puslapį, nu tai aš nesuprantu. Dėl to pagrindinio punkto, kad reikia turėti, nes pirminė yra dėl pirminos, dėl... Bet jeigu, sąžininkai, kiekvienas jūsų draugijos vyrų pirmininkų pagalvotumėt, ką tas punktas mums reiškia. Kiekvienam, mūsų juridiniam vienetui, kaime, rajone, ką jisai reiškia? Jis visiškai nieko. Kaimiečiai išnašo teisų. Jis visiškai nieko neleiškia, kad anksiu. Čia vienintelis dalykas yra, kad kažkas susitaręs, 3-5 tam kaime, neparduotų paskutinio to turto, kažko tai nepadaryti. Išsiviešinimo klausimas. Aš turiu turtą tam tikrą, ne, jį parodau visai Lietuvai, aš galiu pasididžiuoti, kad aš tauragiai turiu tiek ir tiek, ar ne, Šilalė tiek ir tiek.
koks panėžė, dar kažkiek ar ne. Čia vienintelis klausimas, kad mes prieš turto režimo pasikeitimą parduodant, įkeičiant dar kažką, aš va tiesiog pasiunčiu draugijos reiškia centrui, parodyti, ką aš čia kinu daryti. Jokių būdų jie negali man sutrukdyti, jeigu mano valdybos nariai nebalsiai pritars. Jie negali sutrukdyti. Bet nors atėjus į kažkokį suvažiavimą, kad galėtų kažkas pagrumoti. Taigi tu su savo žmonėm pardavė 10 tūkstančių ar 100 tūkstančių turtų. Vienintelis dalykas, ko mes jau viešumos, ką mes ruošimės daryti tam. Jeigu sąžininkai nori dirbti draugijai, netgi su tikslais, kad už tuos, kurie patys negali pakalbėti, kurie negali pasaulėti, jeigu aš atėjau ten atidirbti, ir aš nematau jokio šiandien. Vienas dalykas, prisimdami šitos sprendimus, aš nenoriu imti atsakomybę už šitą dalyką. Bet aš galėčiau paviešinti, paėmę, nu, Lenkijos, Estijos, Latvijos, Suomijos, duodamas vyriausybės subsidijas, ką gauna jie ir kodėl mes negauna. Mes turim suprasti, jeigu mūsų širdyse praeis vienonoriškumas, eilinė medžiotojai, o ne savo asmenį interesus, šitoj vietoj, tada viskas įvyks. Kolektyvinė pagarba ar kolektyviniai tikslai, kolegos, į metų ciklą pažiūrėkite, tai būtų nepagarba tai grupiai, kuri buvo iškelta, visuotinis suvažiavimas ko nedelegavo, po to buvo apsidas stalas, toliau sekė, reiškia, parengimas, atsiuntimas raštu, kurius tuomet buvo trys pasiūlymai, šiandien pasiūlymų aina, tai negirbat neskaitėti iki galo, nalai, atsitiko tai. Pakartojom tą tarybų svarstymą, toliau galiu tarybos čia pacitavimą, pažiūrėkite. Po pirmininko gairių papalampą viskas tapo daugiau aišku. Iš esmės, buvo išaiškinti. Pakartotinai šių metų kovo mėnesį buvo siūsta. Vėl apskritas stalas organizuotas. Ir galų gale šiandien esam priėmimo stadijoje metus trukusiam cikle. Strategija, kur yra pirma vienintelė medžiotojų bendruomeniai. Bet kas svarbiausia, dėl ko man skauda galva? Dėl to, kad 95% strategijos turinio yra medžiotojų bendruomeniai deleguota. Ir 5 galbūt mūsų organizacijai. Ir dėl organizacijos, turto, neskaidrumo ar kitų klausimų mes nekelsim galimai rankas. Tai prieš balsuojant tikrai labai pagalvokim. Ir galvokim ne apie save, o apie medžiotojus, už kuriuos atstovaujam. Kas už Lietuvos medžiotojų žvejų bendruomenės parengta pirmąją strategiją. Bet ar pataisyta? Pataisyta redaktinės kolegės, žodis į žodį. Gerai, realiam. Aukščiau. Toliau, kad parašyti kokybiškus projektus, Mindaugai, 2-3 žmonės su šeimdiniu pajėgumu to nepadarys. Toliau yra kreditavimas, pagrindinės bazės dengimas, tu po to tik jis gauni lėšas. Kodėl mes negalite organizaciją veikti, jūs gerų pasiūlymų sakote. Vietos veiklos grupės dar kažką. Kai mes esame viena organizacija, ne rajonis atskirius pilotinius projektus darykim. Būkit geriai, yra 10 protingų žmonių. Susėsim, parašom projektą. Turim, aš galutinį galiu surinkti, paduoti parašą dar kažką. Dirbkim visi bent rajone kiekvieną savo. Kitas dalykas, kartėlis dėl šitų projektų. Mes apėję metus du, dar ir po teismus vaikščiam už ankstesnius projektų gyvenimus. Kai pirmiausia reikėjo suauginti politinį pažinimą tarp politikų, taip pat reikėjo ir tarp medžiotojų. Nes badė, ką šitas jaunuolis ateis padaryti, ką padarys verslininkas. Nuo tiem kažką gaunam, bet ar turim pagalbos, kas mums padeda tą daryti, apart kritikos. Šią idėją. Yra visur ribota resursai laiko, resursai finansų ir taip toliau. Noro tai turim, bet tas noras tai mažėja. Kodėl dirbam kiekvieną savo? Atsakykim prieš medžiotojų. Tai jeigu gaunam kritiką, tai prašysim pelnytai įsijungti ir su pasiūlymais. Gerai, galim dalyvauti pilotinėse projektuose, bet gal yra rajonų tokių stiprių, kurie turi balansę lėšų, su kuriais galime įveikti sumą 200 tūkstančių pusę milijono. Visi neša atsakomybę, nedaug šio neša atsakomybę, pasiėmęs tą projektą 2-3 metus, nedaug šio nenorės įsisavinti, žinodamas praeitą patirtį ir galų gale, kaip jaunas žmogus, turiu savo tikslus, perspektyvą ir taip toliau. Todėl vienas atsakomybių už projektų gyvenimą nenorėčiau prisėmti. Pažiūrėkim, 47 rajoniniai pirmininkai. Pirmininkas dirba visuomenės pagrindais. Dabar šiandieną dalis dirba už etatinę pareigybę. Kuo skiriasi dirbis, dirbantis kartu, kuo skiriasi visuomenės pagrindais. Kitas klausimas, kad visuomenės pagrindais dirbantys dar didesnę pridėtinę vertę sukuria. Tai ar neturėtų visi rajonų draugių pirmininkai būti visuomenės pagrindais, susilyginti su organizacijos pirmininkų toliau kaip centro etatinė struktūra. Žino, aš ką daro, taryba kelia tikslus, uždavinius nepadarė, atsilaisvinkit,
nuobaudos dar kažkas. Rajonas ir man asmeninė šiandien ambicija, čia turėtų būti 30 skaičius. Suskaičiuota 30 etatų dirba. Per 2,5 metų dirbamas tiesiogiai nukartai su rajonais, negaunam grįžtamų ryšių. Dirbam 2 etatai, 3 žmonės centre, kuriam tą didesnę politinę vertę medžioklės didesnę. 3 žmonės negu 30. Tai ar tada, ir čia kiek biudžeto tų 30 žmonių? Ar tada lieka visos rajonės draugijos, pastatai su saugikliu šiandien ką priimtėm, 47 rajonų draugijai susilygina į vieną atstovavimą, nes yra kartais tikslai, ta prasme, insistirintis, vieni tai ar kad savivaldai kažką nuimti, kiti dėl garbės, to reikia net mesti. Ant apskričių 10 žmonių statytojų, bet kurie dirba ten ne kelias dienas savaitę, o dirba nuo penktadienio iki pirmadienio, už motivuojantį darbą, užmokestį kaip regione, už 1,5 tūkstančio į rankas, gaunant priemonės, kuruojant 3-4 rajonus, nėra sudėtinga. Bet iš tų žmonių mes galime reikalauti kompetencijos, iš tų žmonių centras gali gauti grįžtamą ryšį, mėnesio pradžioje nuotolinis susirinkimas, mėnesio pabaigoje ką padarė, aišku, kriterija ir taip toliau. Bet ar mes to grįžto ir nors norėtume tokie pokyčiai? Va čia visa problema, kur ištirpsta dalis pinigų. Nes sprendimai yra tada turimami savanaudiški, o ne bendruomenės klausimai. Tai vieni turi dirbti dėl bendruomenės, kiti dirba dėl savęs. Ir šiai dienai savo pozicijas, įsotų balsavime, strategijos balsavime, gina keldami ranką grinai savo poziciją. OptiXpot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Inferi Mate Mach 50R. Aukščiausios kokybės universalus termovizinis priedėlis, tinkantis visiems populiariausiams taikikliams. Dabar su integruotu tolimačiu. Užtikrintam ir tiksliam jūsų šūviui. Ieškokite mūsų tinklapyje. inferioutdoor.lt. OptiXpot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Suvažiavimą būtų gerai, kad dalyvautų 1000-2000 ir kad šitą dalyką galėtų priimti visi medžiotojai visus sprendimus. Aš kažkada, kada jūs balsavot už mane, aš kažkada tą dalyką pasakiau. Sekantį pirmininką turėtų rinkti visuotinį susirinkimę, 1500 ar 2000, ar internetinis balsavimas gali būti. Bet turėtume rinkti kitą sekantį pirmininką, kuris turėtų pasitikėjimą medžiotojų, visų medžiotojų. Ne grupės, trečio, ketvirto, bet turėtų visų medžiotojų pasitikėjimą. Antras dalykas, jūs turite suprasti, biudžetas yra biudžetas. Mes negalime atsilikti nuo kaimynų, nuo trečių, nuo ketvirtų. Komunikacija Europos, visa kita yra prašoma, pacė, cico, komunikuokit, komunikuokit, nes jūs užlaužit. Jeigu mes šito nesuprasim, nepagelbės, sakyti, gerai, šiandien yra tas frakcija, trečia, ketvirta, bet atsakyti, tai gali baigti. Aišku, vieną dalyką galėčiau atsakyti, nes jeigu žiūrint globaliu mastu, artėja rinkimai, vieniam, tritreti, ketvirti, tą, ką pasakė ministras, tą, ką pasakė prezidentas, kodėl jis nepasirašė, pasakė labai aiškiai. Yra daug draugijų, jos tarp savęs nesutarė, iš Čekūnų, iš visų, iš jūsų informaciją atėjus. Ten visie viskas įsisklaidys, jie pats nežino, už ką balsuoti. Tada jis ateina mane tarpoje, kitą tarpoje. Be abejo, tuos susintuvus šiai reikia nesuskaičiavom, vienas mes padarytum šitą klausimą. Tai yra nusispjavom. Bet visai man tai pasakė. Bet kur mes atsistojame, jūs sakot, biudžetas, įstatai, trečias, ketvirtas, kai jūs nieko neišmanot ir panašiai. Tai gal ir nereikia šitą dalyką. Reikia dėl plotų žiūrėti, jūs šiandien vieną sėdintis net pirštų nepajūtų. Mes padirbom dieną naktį ir tą dalyką spėjom nulaužti. Tai o kiek tai truko? Dvi paras iš visai. Reikėjo skambinti, eit, rodyti, rašyti raštą, taisyti raštą vėl, kad naktį gautų 8 val. 9 val. Seimo narys, o turėjau, kad visi perskaitė. Tai dar palydėjo sėkmėnės įsigandėm iš šitai truko. Bet dar reikia dirbti. Ar mes visi medžiotojai žino tą dalyką, man gydys patiko, kaip ten savo žemio pasakė, šiandien tą patį kažkas sakė. Taip, mes turime, jūs sakot, nekomunikuojam. Jūs truputį, aš galiu pasakyti, žiūrėkit, jūs visi skirtingai, mes žiūrim, draugiai pirmininkai, truputį, aš geranoriškai žiūriu, jūs truputį kitą pusę žiūrit. Vilnai suprantam, sakot, tu neik ten nesitark, nieko nepadarysi. Gedvinas perskirio tarp visko, taip. Nes ten yra asmeniniai reikalai, jis atims juodo, jeigu jūs mokesčius teiks į centrą perėsi. Vat, toj vietoj, aš žinia, Donas tikrai netėjo atimti, aš atėjo reikalų įspręsti.
suvienyti draugijas, sutvarkyti ir sukurti visą tvarkingą medžiotojų bendruomenę 30 tūkstančių. Ir čia, kada dalyvautų visi medžiotojai, jūs taip nemeluotumėt, ką aš kalbu. Nei turto atimti, aš nežadėjau. Ta, ką aš girdžiu, kaip medžiotojai smėjasi draugijas pirmininkai. Be abejo, ar Šilutė, ar kas jums aiškiai pasakiau. Pasistatėt namą, tai yra jūsų namas. Gavot iš tarybinių laikų, tai yra jūsų, jūs yra bendruomenė, tas niekas nesiruošia atimti šito dalyko. Tik pasiskaidinti, įsivamokim ir pagalvokim, kaip daugiau suefektyvinti ir surinkti pinigus. Ar galima pabūsti ir negalvoti šeimoje, kaip sutvarkyti efektyvesnį biudžetą. Jūs namuose tą patį galvojate, mes čia atvažiavę galvokim ir panašiai. Jeigu mes nepakeisim efektyvumo klausimų, sėkmės turi nebūs. Norėčiau palinkėti sėkmės mąstant, pasiliečiant, pastysant ir efektyvinant bendrą darbą, bendrą tikslą. Tai iki sekančių malonių. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite.